Šiandien Kimba laidą remia Katerių ir Valčių salonas Laivynas. Sveiki, žvėjai. Sveiki, bičiuliai. Na, jau neatsimenu, 100 metų mes kartu su Emiliu netgi susitikę nebuvome, ne tai, kad žvėjojome. Šį kartą irgi, nei velnio, pažiūrėt nepasiseks, tačiau dalyvaujame vienam iš šauniausių renginių. Einamuoju momentu Klaipėdoje. Ne, vėl tai burnos tikrai neaušinsiu, Emiliu esu zonoje, tai Emilis trumpai ir pristatys, kasgi čia vyksta. Taip, Saulius gerai paminėjo, kad tai yra vienas iš šauniausių renginių Klaipėdoje ir sakyčiau, netgi ne Klaipėdoje, bet visoje Lietuvoje. Netrukus prasidės Laivyno organizuojamos varžybos laimėti gražuolį Bayliner katerį. Prizas vertas 12 tūkstančių eurų ir tikrai esu dalyvavęs galybėje varžybų, neatsimenu, kad toks prizas būtų kažkada istorijoje buvęs. Tai vienas svarbus dalykas. Antras svarbus dalykas, kurio noriu pasidžiaugti, kad esame smiltynėse klube, kuris yra Klaipėdos pažyba, sakyčiau, atsinaujinęs jau pernai. Vienas korpusas, anoje pusėje šiais metais įrengtas dar vienas korpusas, tikrai laukia visų vandens pramogų mylėtojų ir apskritai pramogų mylėtojų, kurie nori atvykti prie jūros ir smagiai praleisti laiką. Ir virtuvė gera. Ir virtuvė iš tikrųjų puikiai. Plius, kaip matote, kuo puikiausiai galima prisiparkuoti, pernakvoti, pažvejoti, nueiti prie jūros, gerai praleisti laiką. Ko daugiau reikia? Taip. Ir apskritai reikia skatinti tą tokį gerą laiko praleidimą ant vandens. Tai tiesiog kaip jaunystės eleksyras, galima taip pasakyti. Už tai aš ir matot, puikiai atrodau gyvendamas Klaipėdoj, na, o Saulius yra šiek tiek susenęs. Taigi... Taip, nu. Atkreipkit dėmesį, renkasi po truputį dalyviai. Labai patogi vieta atplaukti tiesiog, prisiparkuoti katerį. Nusileisti katerį. Vietos yra. Ir esminis momentas yra tas, kad šiandien tose varžybose ne kiekybė lemia, o kokybė. Visi rimti vyrai susirinko, kiek čia visus pažįstu. Ir tu, matau, Emilį, net pas pasaulio čempionas atvyko irgi susigrumti dėl katerio Janas Prelgauskas. Ir iš tikrųjų, galbūt dalyvių gausa nėra, tačiau kokybiška, labai kokybiška visa žvejų grupė yra ir grumsis tikrai dėl labai kokybiško pagrindinio prizo. Taip, nes varžybų taisyklės yra šiek tiek kitokios negu, tarkim, sportinės žuklės varžybose, kai reikia prigaudyti daugiausiai žuvies. Šiose varžybose nugalėtoje lems didžiausia žuvis. Taigi nebus tikslo primušti tokių ešeriukų ar ten tokių starkiukų. O beje, einamoji momentu, kai mes filmuojame šitą laidą, kaip žinia, pratesas yra starkių draudimas ir organizatoriai nusprendė apskritai eliminuoti starkį iš įskaitinės žuvies, dėl to, kad nereikia jų judinti nuo lizdų, kad nereikia, kad pagavai, pamatavai, ten ar dar kažką, nereikia jų judinti, tegu pabaigia savo šaunų darbą tie starkiai, mes juos dar gaudysime tikrai einamuoju momentu ir tikrai greitai, ir tegu jie išneršė, o tegu dabar parodo savo klasę šitie Klaipėdos kiaulės nugaros, tai drožiai, ką jie sugeba per starkį ten pagauti. Taip, ar sugebės ištraukti tokią, gal tokią lydeką. O gal kilograminis ešerys šiandien bus... O gal 300 gramų ar 200 ešeriukas nuspręs nugalėtoje. Neužilgo startas, operatorius bus mano valtyje. Taip. Teisėjausiu šiandien, prižiūrėsiu, kad visi varžybų dalyviai laikytųsi taisyklių. Hebra, jau
visi galvojat, ai, pasirišėme ešeriuką kažkokį ar lydekaitį, neįvendė. Fishon gidai, patys kiečiausi gidai šitam regione. Kokiam regione? Pasaulyje, jo. Tikrai užžino, kur yra parišta žuvis, kaip jinai atrodo, kaip yra uždaužta žuvis atrodo, nes jie patys mėgsta paimti tą žuvį, savo namus pastoja nerealiais kiekiais. Taip, kad jie tikrai žino, kaip ta žuvis atrodo. Pagauta šviežia, nešviežia, tikrai nieks neišdurs, neapgaus. Taigi, laukiam varžybų starto. Tai tu su operatoriumi vieną valtį, o aš į savo baltąją gulbę einu vieną zoną, irgi kontroliuosiu. Taip, mūsų pigiai čia nepaims, visi galvoja, pasirišim. Ir padėsim ir pasiimsim tą katrį. Neivelnio. Nieko panašaus. Einam. Nu ką, bandysim dalyvauti varžybose. Bandysim šiandien kažką pagauti. Manau, kad šiandien oras nėra palankų žvejybai iš tiesų. Ir bandysim šiandien sugauti, manau, kokį gal ešerį turbūt greičiausiai. Aišku, orientuosimės dar su nedidelė viltim į lydeką, bet neaišku, ar nekips. Tai va, nes marios apgaulingos yra iš tikrųjų pagal tai, ką mes gavom šiandien žemėlapyje, ką mes matom, kur galim bus žvejoti. Tai, na, bent jau pagal tai, ką mes matom, jūrlapiai pačiam, ar ne, tai tikrai yra status šlaitai ir manau, kad lydeka bus tikrai sunku suviliočiam. Tai va, o kaip pavyks, žiūrėsim. Vlada, mano galva tai yra drąsiausias varžybų dalyvis ir atvykęs iš toliausiai, net iš Panevėžio, tačiau yra, kiek teko su jau kalbėtis, rimtai nusitaikęs nunešti pagrindinį prizą Vladai. Gal pasidalinkit, nesakysim niekam, kokių taktinių gudrybių planuojate simtis? Žiūrėjot, pastoju daugiau nieko, nu ką daugiau. Iškentėti visą šitą laiką, pagauti, aišku, nori su kateriu namo pažiūrėti. Jo, bičiuliai, atkreipkite dėmesį į masalą. Dar nieks nežino iš tikrųjų, bet tai yra kiaulės nugaros ir apylinkių lydekų siaubas. Aš tikiu, kad po varžybų mes tuo įsitikinsim, kai šitas katerio kapitonas atveš pačią didžiausią lydeką. Ačiū. Kaip matot, išduoda slaptus ginklus jau prieš pat varžybas, nes aš įsivaizduoju yra įsitikinęs, kad niekas tokio daugiau neturi. Galima tokį masalą išduoti. Kiek žinau, šito keterio kapitonas yra vienas iš kiečiausių Lietuvoje, o gal net pats geriausias vertikalaus gaudymo specialistas. Nemaišykit, bičiuliai, to su prie kiaulės nugaros propaguojamu kapeliavimu, tai yra visiškai ne tai, tai yra ypatingas darbas su echolotu, ypatingas darbas su priekyje esančiu elektrinio motoro valdymo pedalu ir gaudymas tikslingai prie dugno esančio žuvies, ją matant ekrane ir patikiant jai prieš pat nosį masalą. Taigi manau, kad naudosite savo stipriojom pusėm. Nu, pradėsim nuo to ir tikėsimės, kad taip ir kips. Tai, kaip aš sakau, eisim su gamta, su srove, eisim ir
taip dažnai, nu, pagaunom sėkliuose tų ešeriukų, bet jeigu taip, nu, neis, kartais jos labiau mėgsta ramesnį pristatymą to masalo, tai pasiruošė rinkaruotis ir mesti paternosterį. Ir taip bandysim. Vis tiek ne pirmą kartą, tikrai žinau, žvėjosit šitose vietose. Taip. Kaip su lydeka, vis dėlto aš galvoju, kad lydeką turbūt pagaut būtų. Reiškia, visas tikslas ir yra pagauti lydeką, bet kadangi reikia įskaitinės žuvies, tai pradėsim nuo ešerio. Vieną, kai pagausim ešerį, tada galbūt ir daugiau ieškosim tų lydekų. Bet pirmą reikia turėti įskaitinę žuvį, tai bus ešeriukas. Netrukus gryniausių klaipėdiečių ekipažą, kurie šitas vietas žino kaip nuluptas ir, manau, pasidalins su mumis irgi savo taktiką. Šiandieną, Gintarai. Sveiki, malonu matyti. Taip. Kokie planai šiandien dienai? Kaip visada, planai turbūt yra laimėt, nors čia ir ne lašišų žvejybą, ir ne lotų. Kam čia gerai sekasi, bet pabandysim šį kartą pagauti tą nesugaunamą lydeką Kuršių marių. Manau, kad tikslas vis dėlto yra jinai, kadangi sterkia draudimas, tą žuvį reikia gerbti, tegu išsinešia, netgi jas negaudyt. O galutinį rezultatą pamatysim, bet tikslas iš tikrųjų yra lydeka. Nusiteikę esam tik ant jos, ant monsternės, mažos, didelės, o kaip jau pasisek, matysim. Šalia manęs yra Janas Prelgauskas, mano geras bičiulis ir, žinia, pasaulio čempionas. Vienintelis pasaulio čempionas šitoje ekvatorijoje. Janai, naujas laivas. Jo, va, kad naujas laivas, tai labai gerai, bet bijau, kad visada, žinai, kaip ir į kokią kelionę su naujais batais negalima nutrins, tai bijau, kad neiškrėstų kokių šunybių, žinai. Bet tikiuosi, kad viskas bus gerai, nes viskas nauja. Inkaras naujas, apavotas naujas. Reiks įvaldyti greitai, dar reikės ir žvejoti, nu bet nors pasiplaukis. Koks planas šiai dienai? Planas paprastas, nuvažiuoti prie sėklių, ant savo sukrės, pagauti lydeką ir parvažiuoti. Na, aš įsivaizduoju, kad kaip pagauti didelę žuvį ir kaip laimėti varžybas, tu ko gero žinai geriausiai iš visų čia esančių. Sėkmės nelinkiu. Ir einam kalbint dar vieno kiaulės nugaros monstro. Na ir paskutiniai žmonės, turbūt, kuriuos šiandien kalbinsim, tai yra, sakyčiau, kiaulės nugaros monstrai Ignas ir jo bičiulis. Starkis, žinau, gaudo belė kaip gerai. Gaila, kad Starkis šiandien įskaitinis. Kaip vyrai su lydekom? Štai tokios nuotaikos pas dalyvius. Visi nusiteikia rimtai ir visi yra nusiteikę nunešti pagrindinį prizą. Kągi, už kelių minučių startuosim. Šiandien Kimba laidą remia Katerių ir valčių salonas Laivynas.